Sveiki, bičiuliai. Šiandien aš vėl prie ežero ir bandysiu, nežinau, tiesiog tikrinti naują vietą. Ežeras vadinasi Kalinauka, kažkur tarp Turmanto ir Zarasų. Tai va. Šiek tiek jau prasivaliau vietą. Čia net nebuvo priejimo prie vandens, buvo vat, kažkas panašaus, vat, tokias džiunglės. Tai kiek įmanoma. Šiek tiek apgenėjau medžių šakas ir ką. Kažkaip bandysim žvejoti. Čia toks labai fainas, nežinau, žolinėlis, įlanka. Gal kokių linų bus, bet nežinau. Vanagas suka ratus. Ir varna. Takuoja tu. O čia gylio kažkur gal apie pusmetrį. Labai daug, labai daug viskių šakų. Bandžiau traukti. Į tai vat nuo tokio diametro iki ten visiškai. Mažų smulkių. Tai, naudosiu štai tokį pašarą. Čia yra lenkiškas pašaras. Skirtas karšiams. Ir karpiamas toks stambus. Visai nieko, man patiko. Kažkada bandžiau prie Amerikio. Tik tais ta žuvės nebuvo, aišku. Liepia tikrai gardžiai. Ir aišku, rimeko kukurūzai konservuoti. Tai va, aš juos irgi dar dėsiu ant kabliuko. Tai tiesiog pusė dėžutės, žinau, kad tikrai nesunaudosit. Biškelį pasiliksiu. Nu, va, tiek sakykime. Taip, šitą čia. Nešiukšinam. Gal į maišą. Pašariukas. Tai va, dabar biškelį paliksim jį pastovėti. Kokį 20 minučių. Ten gal biškį pabrinksta. Ir ką. Ir panto bandysim pasišerti. Dabar yra po 3.20 kažkur. Tai dar vakaras kaip ir neatėjo. Na, bet pradėsim jau pabiškį šerti ir žiūrėsim, kas čia gyvena tam vandenį. Ant kablio dėsiu kukurūzą ir slieką. Tik jos nenumirė. Dar normaliai, dar gyvi. Kukurūzą marinuoti patys paprasčiausia. Sliekai tokie biškeli gal didesni. Ir ką. Tuo išbrinks mūsų pašariukas. Su kukurūzo priedu. Ir bandysim pasijaukinti. Pasirašiau skiaurę, graipštą, nežinau. Jeigu koks monstras užsikabins lynas, nesakau, čia labai daug visokiausių šakų, šakelių ir tikrai nenoriu, kad kažkur įlystų, kur nereikia. Tai stengsiu išgriebti. Iš karto pasistačiau namus. Tentas. Hamakas. Jeigu tik užsinorėsi miego į vakarą, tik šast ir lovai. Nieko nelaukiant. Nu ką, reikia pabombarduoti, ne? Atplaukė taikinys su valtelė.
Nu va, kas ant kablio. Toks pusiau naktinis liekas, sakyčiau. Ir kukurūzas. Dabar raudžia atplaukęs būrys, tai daužo belekai. Pirma raudė. Ten jų nežinau koks geras milijonas atplaukęs, tai kol kas daužysi raudės, pažiūrėsi, ko čia dar yra be jų. Tokios nemažos porcijos, sakyčiau, to kukurūzai ir sliekas. Sakyčiau, labai labai graži kuoja. Jau ir didesnių atplaukė. Smagu jau tokias traukti. Akis kokios raudonas. Visas įdabinė. Gerai, atkabinam ir skiaurė. Dar vienas ešeriukas. Skambi čia pilna. Nes aš belekiek ištraukiu iš vandens. Kai valiausi čia at šitą žvejybos vietą, belekiek ištraukiu šakų. Tai vat jie ir sėdi po visiems tais. Nes ten belekiek irgi dar daug liko. Tai va. Reiškia, yra čia ir ešerių. Reiktų pasišerti. Pakankamai dar jauko yra, tai reiktų bent jau pusę iki vakaro sumėtyt. Įmam šitą gražų rutuliuką. Kažkur čia. Taip. Įvam sekantį. Ir iškerčiau. Praplaukiantis žvejys užsiminė, kad čia šitam ežere yra karšių ir linų. Tai vat, karšius aš nelabai taikysiuos. Šį kartą, aš manau, šia per mažai gylė.
Bet, na, lyną būtų smagu ištraukti, jeigu jis čia atplauktų. Ešeriai vis didėja, didėja. Jau toks jisai. Na, kol kas šios dienos didžiausia, sakyčiau. Va čia tai raudės egzempliorius. Ei, na, na, čiart. Ant. Antos gent slieko ir kukurūzo miksą. Šį vakarą jau žvejybą baigsiu. Žinau, dabar yra po 9, kažkur tuoj bus greit 15. Žinau, kliovas liovėsi. Gal dar vakare kažkas ir kiptų, bet aš neturiu jokių švieselių ant plūdžių. Na ką, gal kitą kartą, ne? Štai toks laimikis. Yra pora monstriškų raudžių. Na, ką, paleiskim šitą visą grožį atgal. Namo. Žodžiu, verdu aš valgyt. Verdu, žiūriu. Labai fainas saulėlydis. Saulė sėda. Ir sakau, pafilmuosiu. Filmuoju, žiūriu. Kažkas plaukia link manęs. Ogi bėbras. Tai va, pavyko nufilmuoti. Žiūrėjau, žiūriu, arti. Gerai. Apsisukė, panėrė ir dingo. Labas rytas, antra diena, vakar vakare nepaėjo bairis su dujom ir degikliu, teko vis tiek kurti laužą, nes baigėsi dujos, ir va, šiandien vėl šito užsikūriu mažą lauželį, nežinau, po to reiksiu belia kaip tvarkytis. Labai gerai, dar aplink ir šiukšlės aprinko biškelį. Sudeginu ne tik savo, bet ir kitų žmonių. Čia atrodo laukinė gamta, bet netoli kaimas. Ir tie kaimiečiai čia tiek bambalių visokiausiai palikė, kad tai našikta. Vai sužiūrėjau.
Tai pusryčiam višta su makarais. Namų gamybos. Vanduo verda arbatai. Galima užmesti ir pamanyti, kažką ištraukti, ar ne? Nu, šiandien tokie vat krokodilai kemba. Nieko aš negalėjom padaryti. Reikia gal kukurūzą dėti daugiau ir žiūrėsim, kas čia gausis. Nu. Pirma didesnė raudė. Aišku, ne tokia didelė kaip vakarykštės. Na, bet jau pradžia gera. Likau kažkur pusės lieko, šiek tiek kukurūzų ir vienas surtulis jauko. Galim šitą įmest. Kažkur. O čia. Dar ką. Dar kokį porą valandą pažiūrėsim. Nu va, paskutinės lieko likučių pasitaikė toks monstras. Visai smagus. Geras. Šiandieno žvejybą baigiu ir ką. Šiek tiek jau apsitvarkiau, pabaigsiu tuoj tvarkytis, laužą sutvarkau, paleidžiu žuvį ir ką, keliauju į stotį. Tai tiek. Plakiukas, kelias kuojas. Ten aš kur dar šerys yra. Viena tokia nebloga raudė. Nu, dvi neblogos. Tai va. Šerį, davai. Šita ragatkė. Ir šita ragatkėlė. Toks. Taip, nežinau, pasidedu čia, jeigu kam reiks. Žinokit, čia netoli padėti. Tai vat. Jokių ragatkių, jokių šiukšlių, jokių nieko. Na tik tais at, kelio šokas nugenėtas. Ištripta vieta. Jeigu kas dar kartais norės pažiūrėti. Paruošta.
Taip atrodo mano laužavietė. Taip atrodo mano žvejybos vieta. Kėdė dar susipakuoju, bliūdus, puodus susirenku ir varau. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!